šiek tiek užlipsime ant dainos. Bala nematė 11 minučių po 13 valandos. Penktadienis už lango, oras geras ir mes labai dažnai penktadieniais svečių nesikviečiam ir aš pagalvoju, kad darom tikriausiai milžinišką klaidą. Nu, šiandien pradėsime taisytis. Mėly mūsų klausytojai, šiandieną pas mus svečiuose operos solistas Rafilas Karpis. Gerą dieną. Ir girdi visi. Ir Vaidilos klasikos projekto meno vadovas, jau pas mus viešėjas, Darius Mažintas. Gerą dieną. Sveiki, gerą dieną. Su penktadieniu, draugai. Ir jūs taip pat. Aha. Žinau, kad Rafailas atmynė čia skubėdamas iš kurortinio miesto. Taip. Kaip gyvena Pirštanas? Galvojau, tikrinau, ar nepamiršau, ar nepasakysiu iš Druskininkų. Dar dabar galvoju, ar iš Anykščių. Tai. Nuostabu, puiku, gražu, mielą tylu, tiku, ramu, Vilniaus, sustok. O dabar, va, dabar taip šast iš karto į miestą, į sostinę ir ant nosies koncertas. Mhm. Pasikrovė tas baterijos? Manau, kad taip. Nebus low baterija ar dar kažko? Ne, reikia truputėlį laiko vėl priprasti prie šurmulio, nors buvom tik 3 dienas, bet atrodo, kad buvom visam žinybė, nes ten laikas tarsi sustojęs. O grįžus į Vilnių, vėl imi gyvent greitų ritmų ir prisimeni kasdienybę, supranti, kad turi daug pareigų, o jo labiau savaitgalis artėja. Čia visi tik galvoja, kad savaitgalis tai yra poilsio metas, žinokit. Iš tikrųjų, savaitgalis nėra poilsio metas, savaitgalis yra pats darbymetis, nes tuo metu, kai žmonės klausosi koncertų, mes atlikėjai juos linksminam. Bet dirbam, žmonėms, dainuojam. Klausytojams tai yra poilsis ir mes dėl to ir atėjome čia pakalbėti apie kitą poilsį. Na taip, ačiū kolega, kad mane pataisėte, patikslinam. Rafailai, poilsis buvo toks pasyvus visiškai, ar ne, kaip žuvis vandenyje. Kaip karpis kaip... greta Nemuno. Greta Nemuno. Supratau. Dariau, buvo praeitą laidą atkeliavęs jūsų kolega, mes pakalbėjome apie praėjusią sezoną, apie šį sezoną. Kaip pats dabar jau sustigavai viską šiems metams? Šiems metams netgi beveik iki 18 metų jau viskas sustiguota. Kad tai viskas, darbai jau... baigti. Žinot, kai deklaruoji viską, tada reikia dirbti jau. Suprantat, vat, paskelbėm programą. Reikia dirbti prie kiekvieno repertuaro, reikia dirbti prie kiekvieno koncerto. Taip kad nuostabus sezonas, džiaugiuosi kartu su kolegomis, džiaugiamės, kad turime tokią galimybę ir aš tai pavadinčiau savotišką kūrybą mūsų pačių. O kalbant apie praėjusį sezoną, na, jei reikėtų tau pažymį parašyti, kaip pats savo egzaminas iš 10 balį sistemai. Nu, aš pats savo pažymių nemėgstu rašyti, tegul tą įvertinu. Na, taip, apie sako. Ne, žinot, kaip sako, kas savo odegą, kas pakels odegą, jeigu ne pats savo, bet, nu, negerai taip daryti. Tiesiog mūsų darbai kalba apie mūsų pačius. Ar Rafailas buvo praėjusiam sezone? Kaip klausytojas. Kaip klausytojas. Ir dabar, repetuotojas. Ir repetuotojas. O dabar kaip dalyvis ir vienas iš stambesnių, nu, ne per galūgį figūrų, bet... Rafailai, dabar tave šiek tiek pagazdinsiu. Praeitą sekmadienį mes turėjome maestro Virgilijaus Noreikos koncertą. Tai buvo, nu, iš tikrųjų, tai buvo performansas, jo. Tai tuo net nepavadinsi koncertu, tai buvo daugiau negu koncertas. Tai vat, o šį sekmadienį laukia Onos ir Rafailo koncertas. Taip, Rafailas gerokai jaunesnis už maestro, tai čia dar nežinia, kaip viskas bus. Ir mokinys. Ne, iš tikrųjų, maestro Virgilijaus Noreikos koncertai, jie visuomet būna, iš tikrųjų, kaip Darius sakė, tai ne tik koncertai, o tai yra atskiras pasakojimas, atskiras pojūtis, to neįmanoma turbūt pavadinti, nes didesnio interpretacijos meistro negu maestro Virgilijus Noreika aš kol kas dar nesu sutikęs. Ir bet kuris kūrinys, kurį jis atlieka, labai giliai įsirėžia į atmintį ir į širdį. Tai tiesiog reikia pasidžiaugti, kad Vaidilos klasikos sezone yra ir tokie grandai. Tačiau kalbant apie mūsų programą, mes stengsimės taip pat pradžiuginti klausytoją ir aš dar galiu pasakyti taip, kad dalyvavimas šiame koncerte, bei apžvelgiant jo programą, tai bus tam tikras iššūkis. Kodėl? Būtent man. Todėl, kad dažniausiai savo repertuare aš atlieku charakterinius personažus tiek Lietuvos nacionaliniam operos ir baleto teatre, tiek Vilnius City opera trupėje. Taip. Dažniausiai man tenka charakteringi vaidmenys, charakteringi personažai, o šį sykį aš nusprendžiau, kad reikia pasirinkti tam tikrų
pasibandyti ir pažiūrėti, kaip scenoje sekasi dainuoti rimtesnius kūrinius, turiu omeny nerimtesnius, bet sudėtingesnius, ir kaip ir todėl programai bus nemažai žinomų bei sudėtingų arijų, kurias man atlikti koncerte bus galbūt premjera. Ir, bet vis tiek reikia kažkada pradėti bandyti save ir žiūrėti, pasitikrinti savo jėgas. Todėl repertuarą pasirinkau gan sudėtingą, nekasdienišką. Ir tai bus tam tikras iššūkis man pačiam. Ir to labai džiaugiuosi. Aš tik papildysiu Rafailą. Rafailas grįžta į klasiką. Grįžta į klasiką. Jo, aš nebuvau niekur išėjęs. Kodėl? Ta prasme, aš turiu omeny, kad šitie kūriniai, šitos arijos, kurias tu pasakei, na, jos yra tokio kaip tenorinio... Ne, iš esmės, aš prisipažinsiu, dažniausiai tie personažai, kuriuos aš atlieku, jie iš vis labai retai turi arijas. Bet arijas kažkada reik pradėti dainuoti, todėl šįsik aš nusprendžiu imti jaučių už ragų ir atlikti tai, kas galėtų būti geras kelias į pagrindinius vaidmenis. Dar jau, kodėl jūs juokėtės? O jūs kodėl juokėtės? Nes jūs juokėtės. O aš jokios, nes jūs juokėtės. Aš klausiau, to jaučių ir ragų čia kažkas gal, koks bairis, nu, aš nežinau, iš jūsų afterių, pavyzdžiui. Afterių? Iš afterių. Gal prie parčių. Prie parčių, sakot. A, supratau. Gerai, dar jau kalbant apie vasario mėnuo, jis jau prasidėjo, kas dar laukia, jeigu taip pabėgant per datas? Pajokausiu, neturiu programėlę šią solės. Bandykit dabar, iš atminties. Ar... Pas mus yra keli žanrai, galbūt kelios linijos, taip tariant. Klasikinė linija, reiškia soliniai koncertai, kamerinė muzika, vokalinė muzika, chorinė muzika ir taip pat jaunųjų talentų linija mes pradėjom, nes turim taip begalę talentingų atlikėjų ir jaunų, kurie, na, taip, jie ruošia repertuarus, ruošiasi egzaminams, taip, bet tų salių nėra tiek daug pas mus, kad, na, jie paimtų ir tiesiog atliktų savo koncertą. Ir mes papildome šitą erdvę, įvesdami juos į savo repertuarą, tam, kad jie galėtų nuostabioje vietoje, ant gero instrumento, iš tikrųjų, kurti ir būti. Tai vat, sekantis koncertas, tai bus jauno pianisto, kuris beje yra Amerikos Lietuvos pilietis, tai Ignas Maknickas, jam yra 18 metų, labai talentingas atlikėjas. Tai vat, sekantį trečiadienį, ateinantį trečiadienį laukiame jo koncerto. Kovo mėnesį laukiame dviejų įspūdingų svečių iš užsienio, tai žmogus orkestras, jį taip vadina, smuikininkas Sergejus Malovas, jis gyvena Berlyne, tai žydų kilmės atlikėjas, kuris laimėjo Heifetzo konkursą, berods prie, ne paskutinį, bet dar prieš tai, kuris buvo. Ir jis įgrojo trim instrumentais, tai smuikas, altas ir violončelė. Ir dažnai labai atlieka barokinę muziką, bet pas mus skambės išskirtinai visi Nikolo Paganini kaprizai. Tai va, ir taip pat pianistas, kuris 99 metais su trenksmu laimėjo Mykolos Konstantino Čiurlionio pianistų vargonininkų konkursą Jan Kšištof Broja. Tai žodžiu, du tokie grandai, kurie grįžta po ilgo laiko, Broja čia nebuvo 15 metų. 15 metų. Tai va, toks sugrįžimas Vilniuje, Kaune, Kauno filharmonijoje ir Paliesiaus dvare, turėsime jo trys pasirodymus. Taip kad einame pagal savo sudarytą schemą, reiškias... kaip ir sakiau, soliniai koncertai, vokalinė muzika, chorinė, kamerinė ir jaunieji talentai. O ar sunku derinti su tokiamis žvaigždėmis, na, 15 metų nebuvęs Lietuvoje, da, kažkaip, kad atvažiuotų, kad atliktų savo darbą? Na, žinot, labai, labai keistas dalykas, bet kai tu atiduodi savo širdį ir visas pastangas ir myli tai, ką tu darai, ir kalbi su tokia pat pasija atlikėjų, tai jie visada dažniausiai sutinka. Man toks vat, bandymas buvo prieš daugelį metų, kai į Lietuvą pirmą kartą istorijoje pakviečiau legendinį pianistą Ivo Pogoreličių. Tiesiog pasakau apie Lietuvą, kokia tai yra šalis, koks tai yra nuostabus miestas Vilnius ir kaip aš specialiai dėl jo važiavau autobusu, tuo metu dar buvau studentas į koncertą su termosu, arbatėlė, su muštiniais. Va, tai tiesiog buvo taip nuoširdu, kad tas žmogus pasakė, aš turiu atvažiuoti pas jūs. Tai vat, tas nuoširdumas ir tikėjimas to, ką tu darai, jisai užkrečia ir kitus. Geras derybininkas esat, o Rafailą ilgai kalbinėjot? Rafailą aš pažįstu daug metų, mes esame daug matę kartu ir atskirai. Visiems tiesiog liepia tada. Ir ne kartą esame grojo kartu tiek, reiškia, klasikinę vokalinę muziką, tiek vat, turime žydiškų dainų rinkinį ciklą, išleidę kompaktinę plokštelę, taip kad esame scenos partneriai jau daug metų.
Tai atsakymas taip. Neilgai. Neilgai, supratau. Tikrai neilgai. Iš pusės žodžio. Tiesiog net ir reikia sako, daug kalbėti. Draugai vienas iš kitą iš pusės žodžio supranta. Tai atėjo tiesiog dar sako, nu. Iš pusės klavišo. Gerai, gerai, gerai. Nieko prieš, jeigu aš pagrosiu Alano Chošnau naujausią dainą ir paskui mes pokalbį pratęsime. Aš už. Gerai, važiuojame. Aš kartais giliuosi, žinoma, kad mes vis dėlto neturime vaizdo transliacijos, nes du klasikos atstovai, Darius Mažintas ir Rafailas Karpis, dabar tiesiog šėlsta pagal naujausią Alano dainą Seven Days. O tai... Turi gislelę kūrinys vis dėlto šitas, ką? Ne tik kūrinys, Alanas Chošnau. Turi gislelę. Nes personas turi gislelę, aš vaikystėje jų labai klausiau. Supratau. Atsimenat, buvo jo albumas Pažvelk kitaip. Taip. Nuostabus albumas. Kasetė. Dar matyt, kad kompaktų ar nebuvo, kasetę, ar galvoju. Ja pastoviai sukdavau savo plėrį. Iš tikrųjų labai, labai mėgstu, labai myliu linkėjimai. Nu va, gerai. Kadangi nėra Onos Kalbavaitės, kas norės už ją pakalbėti? Darius. Ta. Abudu iš kartu. Tu su ją solistas. Aš suprantu, neišvengiamai ir Rafailui reiks dainuoti jau. Teks. Tikrai tai dabar, nu, kaip Ona jautiesi? Ką? Apie Oną galiu pasakoti tiek, kiek teko bendros sceninės patirties, o jos yra tikrai nemažai. Mes pradėjom turbūt labai nuo seno, dar būdami studentais, kai Vingio parke buvo bandoma statyti Pink Floydų sieną. Tada būdų dainavome ten, vėliau studijavome muzikos akademijoje ir kartu dalyvavome televizijos laidoje Triumfo arka, kurią Ona laimėjo, nes jinai nuostabiai pasirodė, be galo talentinga ir ryški dainininkė. Vėliau mes kartu dirbome scenoje Figaro vedybų pastatyme ir su tuo pačiu pastatymu keliavom į gastrolės į Tel Avivą. Pernai metais rodėm visą nacionalinio operos ir baleto teatro trupę, rodė tos spektaklius Tel Avivo operoj ir pasakyti apie Oną galiu tik nuostabiausius, šilčiausius žodžius ir tai yra be galo profesionali, įdomi tiek balsiškai, tiek vaidybiškai dainininkė. Manau, abejingų jos dainavimui nelieka. Ir jeigu pasakai, kad tau šis pasirodymas bus, na, toks kaip ir iššūkis, tu grįžti prie arijų, kaip jai sunkiau bus, lengviau, aš net nežinau. Na, repertuaras irgi yra reikalaujantis labai gero vokalinio pasiruošimo, jai tai puikiai sekasi, dėl to manau, kad iš tikrųjų koncerto repertuaras yra labai sudėtingas ir manau, kad koncertas yra su labai aukštai pakelta kartelė. Jeigu kalbant taip tiesiog muzikė. Iš tos techninės pusės, kiek laiko trunka repeticijos, pavyzdžiui, vat šitam vienam vat pasirodymui, kiek laiko reikia kartu prieš tai dirbti? Na, iš esmės, kartu dirbti, tai viena yra pačiam dirbti ir mokytis tos kūrinius ir bandyti juos. Žinom, mes tos kūrinius dainuojam ne pirmą dieną, kai kuriuos pradėjom dainuoti studentaudami, kai kuriuos šiek tiek vėliau sudarėm, repetuojam jau nuo... Buvom susitikę anksčiau, šią visą savaitę repetuojam tam, kad susigroti ir žinoti tempus, žinoti cezūras, fermatas, žinoti tam tikrus niuansus. Bet vėlgi, Darius irgi turbūt šitos kūrinius ne pirmas įgroja, yra grojas juos su kitais atlikėjais. Na ir kadangi, kaip ir kalbėjome, kad jau pažįstame vienas kitą labai daug, labai ilgai, tai mes iš pusės klavišo. Kaip jaučiame iš pusės vienas, žodžio, jo, ta prasme, tai aš neturiu meni, kad reikia mažiau repetuoti, tiesiog tas darbas yra gerokai produktyvesnis, kai tu pažįsti atlikėją, pažįsti jo muzikalumą, jo frazuotės, tai ir jauti, tai žodžiu, laiko atžvilgiu užima mažiau laiko pačios repeticijos. Nu, ta prasme, užtenka individualaus taip, darbo. Taip, taip. Reikia... Vienos kitos geros repeticijos ne, kartu. Aš manau, kad kaip šiuo atveju 4, bet esmė tokia, kad pagrindinis yra susitikimas, tu gali net nepilnu balsu dainuoti ir nesieikvoti, tiesiog sutarti, kur yra tam tikri taškai, kur mes darom cezūras, kur mes darom pauzės, kur mes susitarėm, Darius viską užsirašo pieštukų savo natelėse ir tada tai yra, žodžiu, darbas vyksta maždaug taip.
Supratau. Beveik šiaip nieko nesupratau, bet aš tikiuosi, kad... Bet galbūt kažkas vairuodamas automobilį ir spausdamas akceleratorių. Sako, jie padarė pauzę. Teisingai. Su pieštuku, eik tu savo. Ne, jokai. Ne, jisai pasižymi. Taip, jis pasižymi. Aš darysiu ilgesnę pauzę, negu yra parašyta, nes man taip norisi. Yra gerai, kai gyvenime gali padaryti ilgesnę pauzę. Kaip, pavyzdžiui, išvažiuoti ir palisėti kur nors. Bet man atrodo, viskas nuo mūsų ir priklauso. Tos pauzės, mes patys esame šių pauzių kūrėjai. Gerai, aš važiuoju ir tuoj atgal į biržą. Gerai, kad dar net ir neįsiregistravau. Ne, juokas juokais, aš rimtai kalbu, kad žmonės labai dažnai galvoja, kad kažkas kažką privalo. Iš tikrųjų, taip, mes turime tam tikrus įpareigojimų savo gyvenime. Kaip aš prieš tai pajokau, jeigu banke paskolos neturim, tai mes nieko niekam neprivalome. Bet pauzės, gyvenimo pauzės, poilsis, darbas, nuotaika tavo, tai tu formuoji pats. Ir mes turime visas galimybes tą daryti. Tik dažnai labai nepagalvojam, bėgam kažkur, tai bėgam, po to matome, kad sveikata jau ne kažką, einame ilsėtis. Nu, žinot. Ar esat laimingi žmonės? Labai. Taip, laimė tai... Kuris labiau? Aš. Kodėl? Na, todėl, kad aš taip yra? Neseniai atostogavau. Dar jau atsikirsti reiktų dabar kažkaip. Užtat aš gražesnis, pavyzdžiui. Kodėl? Tu gražesnis. Aš gražesnis, taip. Aš manau, kad mano gyvenimo ir tikslas yra būti laimingu. Ir jeigu dar galima padaryti kažką aplinkui savęs laimingu, tai tada, kaip sakant, dvigubas pliusas. Bet būna dienų, kaip tyčia, ta, nežinau, na dabar pilnatinė ta savaitė, aš nežinau, gal miegas prašiau, gal ne taip valgosi, gal žmonės piktesni. Nu, kaip tada tvarkytis reikia? Tada reikia važiuoti į Birštoną. O aš kakau, konkrečiai dabar mes dar vietą prieklaukim, jau, kad tiksliai žinot. Ten daug gerų vietų. Daug gerų vietų. Lietuva. Dar jūs su pieštuku pasižymėkit. Ne, aš jūs į galvą. Gerai, dėkit. Gerą atmintį. Jeigu pilnatis, tai reikia tiesiog suprasti, kad yra pilnatis ir dėl to nepergyventi. Tiesiog į tai pažiūrėti iš šono šiek tiek ir tada viskas būna toks jau budistinis požiūris. Nu ne, čia tiesiog gyvenimiškas požiūris. Patirties galbūt kažkokios tai požiūris. No. Bet kai buvot jaunesnis, tai ryškiai labai parindavotės. Viską darydavo priešingai. Ne? O jūs, Rafailai? Ką? Nu, gal jaunesnis buvot labai irgi, nežinau, nervuotas. O taip. Nu, aš kažkada pas mus viešėjot, bet atrodo, kad praėjo ne kokie 6 metai, 6 mėnesiai, 12. Aha. Gerai. O kai viešėjau su jumis bendravau? Ne. Man neleido tada. Kodėl? Nes Liudas, sakė, jei kas ateis, tai pas mane. Ne, iš tikrųjų gal dėl to, kad Liudas mano geras. Nu va, irgi. Po koncerto operos solistai. Na, kas vyksta? Kiek laiko praeina, kai, nežinau, tu jauties palisėjęs, ar reikalinga kažkoks atsistatymo periodas? Einat miegoti, einat švest, aš nežinau. Labai įvairiai. Nu, švesti nelabai gaunasi, nebent tu turi po to 2-3 laisvas dienas. O taip retai būna? O taip retai būna. Bet iš tikrųjų reikalingas kažkoks laikas, kad man reikalingas laikas tiesiog 2 valandas nieko neveikti tam, kad pamiršti tai, kas vyko scenoje, tai kas, nes scenoje vyksta labai daug įdomių dalykų, vyksta kartais nesuplanuotų dalykų, vyksta kartais tai, ko tu nesitikėjai, galiausiai, jeigu būna nevykęs spektaklis, jeigu tau nepavyksta kažkas, tai labai pergyveni dėl to, bet kažkaip tam, kad tas, aš pavyzdžiui, tam, kad tas mintis, kurios sukasi apie spektaklius, apie tai, kas vyko visai ką tik, aš dažniausiai stengiuos sėdėdamas namie pasižiūrėti kokį dokumentinį filmą istorinį ir tas mane išblaško ir tada aš galiu ramiai įtmiegoti, bet nesigauna iš karto įtmiegoti su tuo mintim, o spektakliai baigėsi gan vėlai. Tai naktavojat? Nu, tai vat sėdi, pasižiūri ir jau kai supranti, kad jau tuo jau užmigsi, džiaugies, kad tavęs nepersiekė tas spektaklis ką tik vykės. Šeimyna, kaip šeimyna, grįžova pavargęs, neužmiegantis ir dar čia kompą įsijūkė. Šeimyna miega tuomet. Tyliai viską darot, netranko durų. Ne. Tai jeigu dar spektaklį gyvena. Šeimyna dažniausiai užmiega pertraukui tarp pirmo ir antro veiksmo. Nes šeimyna dar labai maža. Supratau. Dariau jūs, ne tik, kad ar ne,
grojat, bet dar turit kažkaip matyti, kad ir sustiguot visą šitą reikalą, kad viskas judėtų kaip turi būti. Kaip jums po to visko? Na, aš irgi mėgstu labai pabūti šiek tiek vienam, nes nu, mes ir gimę būti, kaip sakant, gimę atskiri žmonės ir turime savo minčių, turime savo gyvenimus atskirus ir dėl to, kai taip labai didelė įtampa būna ir daugybė visokių darbų, norisi šiek tiek pabūti su savim. Tai vat, tai yra geriausias turbūt poilsis. Na, man atrodo, menininkai, jie tuo ir yra panašus, kad kai jie atiduoda visą save. Aš labai tikėjausi, kad jūs pasakysit, narkotikai, seksas, rock'n'rollas kažkoks, ką žinau, taksi, Kauna, nu vat, jūs taip kažkaip labai ramiai. Ne, mes jau žinot, jau pagyvenę žmonės esame, nesam tie jaunoliai ir vat. Laukite, taksi į Kauną? Nežinau, tai pagalvojau, norėčiau, kad mane kas nuvežtų į Kauną su taksi. Aš vieną kartą važiavau į Palangą. Prašau, yra žmonių. Tai į Palangą, bet į Kauną. Nu tai... Ir vieną kartą važiavau, kada ten, man atrodo, buvo 11 vakaro, sėdom su draugais. Ir varėt į Palangą. Ir varėm į Palangą su taksi. Nu va, o grįžot? Irgi grįžome sekančią dieną į autobusų, nes visi pinigai buvo išleisti. Gerai, dabar jau visiškai rimtai. Sekmadienis ant nosies, čia belieka tiesiog gal susiderinti su draugais ir kolegomis ir atkeliauti į Vaidilos teatrą. Rafailas lauks, Ona Kolobovaitė lauks, Darius Mažintas lauks. Ko tikėtis žiūrovams? Čia turėtų būti dabar toks improvizuotas kvietimas, kurį mes ištransliuosim kaip reklamą. Rafailai, tu pirmas ar aš pirmas? Tu tikriausiai. Tikėtis improvizacijos, netikėtumų. Niekada negalima ateiti su savo išankstiniu nusistatymu. Aš taip manau, čia yra mano nuomonė. Aš visą laiką tam tikrus dalykus gyvenime darau tiesiog vat, be jokio pasiruošimo. O muzika, menas šiuo atveju, jisai turi visas tas galimybes įnešti šiek tiek kitam žmogui tos improvizacijos. Tai vat, neturėtume išankstinio nusistatymo, tiesiog ateikime, atvažiuokime ir būkime ir įsijunkime į tą procesą. Va. O aš tai tiesiog visus kviečiu į gražų koncertą, kuriame skambės nuostabiausių kompozitorių kūriniai. Laikotarpis labai platus, nuo, sakykime, nuo klasicizmo iki miuziklų. Ir manau, kad tai bus gražiausias meilės dainos, kurias atliks. Meilį išmanantis žmogus. O dabar neįėtari paskui po koncerto su taksi į Palangą. Į Palangą. Ne. Į Druskininkus, į Birštoną. Paskui po koncerto, automobiliu, namo. Gerai. Iki kitų kartų, ačiū, kad atėjot. Ate.